muziejuje ir kalbėsiu apie lietuvišką tapatybę Sibiro rankdarbiuose. Tapatumas viena iš pagrindinių ir gana prieštaringų filosofijos sąvokų. Bendraja prasme gali būti apibūdinamas kaip buvimas savimi, išlikimas tuo pačiu, nepaliaujamai vykstant pokyčiams, kvietam tikro uždarumo ar atvirumo vienovė. Įdomu būtų pamatyti ir apmastyti savąją tapatybę. Tikiu, kad pažinčiai su savąja tapatybė prisidės ir štai šis pasakojimas apie lageriuose ir trintyje išreikštą savąją lietuvišką tapatybę. Kągi mes įvardiname lietuvišką tapatybę? Kokie ypatumai būdingi mums, išskiriamus iš kitų kalba, unikalios darybos pavardės, tradicijos, tautosaka, dainos, valstybinė simbolika, šiaurietiškai itališkas mūsų temperamentas ir per visus tuos dalykus pasireiškinti sunkiai nusakomas mums bendras pasaulio suvokimas, užrašytas audinių, drožinių, margučių raštuose ir spalvų deriniuose. Juk žinome, nori palaužti žmogų, tautą, valstybę, pirmiausiai jie žemina ir naikina tapatumą. Atsidūrė toli nuo Lietuvos tremtiniai, neteko jiems įprastos gyvensenos, bendruomeninių ryšių, jautėsi vieniši ir bejėgiai. Iš asmens atimdavo net vardą ir pavardę. Jų tapatybė buvo numeris. Šis kalinės numeris jaunos mergaitės iš Jurbarko, Aldonos Maskolaitytės Kleinienės. Jai buvo tik 15 metų, kai buvo suimta, kalinta Raseiniuose, Kaune, Vilniuje. Karo tribunolas ją, kaip ir kitus politinius kalinius, vyrus ir moteris, kaltino tėvynės išdavimu pagal Baudžiamojo kodekso 58 straipsnį. Aldona nuteisė 10 metų lagerio ir 3 metams tremties bausmę atlikti Intos lageriuose. Tremtiniai iškeldinti iš Sovietų Sąjungos į Sovietų Sąjungos plačiuosius regionus Sibire turėjo šiek tiek mažiau apribotą laisvę, tačiau jų gyvenimo ir išgyvenimo sąlygos taip pat buvo labai sunkios. Kasgi padėjo politiniams kaliniams ir tremtiniams brutalios jėgos išplėštiems iš savo gyvenamosios vietos, išvežtiems taip toli Lietuvos, atplėštiems nuo savo šaknų, žeminamiems, beprotiškai sunkiai dirbusiems viską iškęsti ir išlikti žmonėmis lietuviais. Lietuviai širdyje į Sibirą išsivežė tradicijas ir tikėjimą. Tai buvo jiems atrama ir viltis. Ir kągi mes matome? Štai matome maldoje sielos stiprybę. Čia truputį nukeliau. Tai rankdarbiai kalėjimo sąlygomis lageriuose atrodo negalėjo atsirasti, negalėjo būti laiko, jėgų, neįkvėpimo, neįtinkamų medžiagų ar priemonių. Tačiau mums atrodo, ir tikriausiai taip yra, žmogaus dvasios polėkiui pasireikšti nei grotos, nei aukštos tvoros negali sutrukdyti. 48 metais Kauno sunkiųjų darbų kalėjime kalinta politkalinėje Nina Trapaitė Šliburienė mažytį rožinėlį nusilipdė iš duonos. Mažyčius išmirkytus duonos rutuliukus suvėrė ant siūlo. Rožantėlis ją lydėjo Intos lageryje. Kažkur gausi mažytės kiautelę satino, pasiuvo ją maišelį. Galėjo palikti jį ir tokį. Tačiau prisimindama namuose dailiai siuvinėtus rankdarbius, maišelį padabino
smulkutėmis rožytėmis ir virvele, išdygsniuotas, pastiprinančiais žodžiais, malda sielos stiprybėje. Kitoje maišelio pusėje įamžino intą 1949 ir dailiai persipinusių raidžių JT monogramą, lyg iš naujo taip paliudintama savo tapatybę. Muziejaus rinkinyje saugomas ir kitas rožantėlis. Labai panašus į pirmąjį, čia nėra tik tai skaidrelės, greičiausiai, kad tremtinė Onutė pavyzdį paėmė iš Jerinos. Štai čia unikalus eksponatas. Itin jautrus širdelės formos atsiminimų knygelė, kurios viršelis aptrauktas podiniu, audiniu išsiuvinėtas smulkutėmis gėlytėmis ir monograma OS, tai Ona Stankevičiūtė. Knygelėje keletas širdelės formos lapelių su linkėjimais grįžti į laisvę, į brangę tėvynę, sekančias vardinės minėti prie savo šeimos stalo, mylėti lietuvišką širdį labiau už viską. Ona Stankevičiūtė lageryje darė labai smulkučius rankdarbius. Gal todėl, kad jiems nereikėjo daug medžiagų, kurių lageryje nebuvo. Gal todėl, kad tokius smulkučius buvo lengviau paslėpti. Gal būtent toks tėviškės šviesios praeities atminimo būdas galėjo padėti nenužmogėti. Žiūrint į aukščiau minėtos politkalinės trapaitės subtilų siuvinėjimo darbelį ir augalinius ornamentus, čia kiti rankdarbėliai, iškyla labai įdomios intencijos. Juk viską žinojau, viską mokėjau, viską galiu sukurti. Ir visgi daug tremtinių grįžta prie tikėjimo. Saugoma daug rankdarbių, paveikslai su ostija, su paveikslas siuvinėtas ostija. Takelis arba kilimėlis, kabinamas ant sienos. Tikėtinais buvo naudojamas laikinam altorėliui įrengti šventoms mišioms aukoti. Paveikslai. Kaip įdomiai sudėliota kompozicija. Truputį nukeliavo mano tie paveikslai, bet nesvarbu. Ir važiuojame toliau. Štai matome, kokie portretiniai paveikslai. Fotografija, kurioje įamžinta tremtyje šeima. Ir matome, kaip pasipuošia visi, kaip papuoštas kambarys, kokios staltiesės, čia vis tremtinių darbai. Dabar turiu susirasti rankdarbiai. Tremtiniai ir politiniai kaliniai toli nuo tėvynės darytose rankdarbiuose įvairiai įamžindavo patirtus jausmus, širdgėlą, mintis. Štai specialia kilpinė adata Anelės Dabašinskaitės Katauskinės siuvinėtas už valkalas dekoratyviniai pagalvėliai. Matomi lietuviški motyvai.
Štai čia ypač svarbus eksponatas Raseinių muziejuje, kaip išreiškiama tėvynės meilė. Kokios spalvos, kokie audiniai. Aš turiu prisirašiusi čia daugiau, bet šiuo metu atrodo, kad lyg šitos fotografijos kalba pačios už save. Lyg ir nereikėtų konferencijos dalyviams, man taip dabar atrodo, pasakoti apie kompoziciją arba dygsnelius. Štai medžiagos. Iš kokių kampelių, iš kokių skiautelių tai įmanoma padaryti. Štai drobelės, kokie tai ženklai, tam tikri ženklai jau nubirėja, kai kurie jau restauruoti, sudėti. Štai staltiesėlės, siuvinėjimas, kokie lietuviški motyvai, pilna kraitelė našlaičių, kilimėlis, mintimis, ten kur žydė alyvos, tai aiškiai apie savo tapatybę. Ir vėl našlaitės, štai kampeliai, pas mūsų Žemaitijoje vadinama etažerė, tiksliau nesakoma etažerė, sakoma etažerė. Restauruoti tremtinių daiktai, užuolaidos. Jį negaliu nupirkti, galiu padaryti, galiu išardyti baltinius, nes jau jie netinkami dėvėti ir galiu padaryti užuolaidėlę. Išsiuvinėju ją, rugiagėlės, štai čia užuolaidos, dviejų dalių, su viršutinė užuolaidėlė, lietuviškos gėlės. Nebūdavo durų, kaip jas uždaryti, galima pasiūti užuolaidas. Ir dar viena dalis užuolaidėlių. Ir čia užuolaidėlės, rankšluosčiai. O čia, jau truputį vėliau, tremtyje, moterys siuvinėjimo, jau profesionalaus siuvinėjimo būrelėje. Jos jau gilina savo įgūdžius, mokosi viena iš kitos, kartais ir kopijuoja. Visiems atrodo matyti šitie raštai, spalvos, kodai, ženklai, piešiniai, po jais visur lietuviai, lietuvės moterys. Tai jos saugojo tą tapatybę, tikėjo, kad grįš. Didžioji dalis negrįžo, mažoji dalis grįžo ir todėl šiandien muziejininkai gali parodyti visiems, papasakoti, pasakyti, kad ne tik modernios Lietuvos istorija, bet ir istorinių laikmečių moterų tekstilė, moterų rankdarbiai, lietuviškos spalvos, lietuviškas žodis, tikėjimas, kultūra, tauta užkoduota ir liko užkoduota Sibiro toliuose. Kasgi jiems padėjo tremtiniams išlikti žmonėmis? Tikėtina, padėjo štai išsivežta, saugota, išpuoselėta ir parvežta lietuviška tapatybė. Maloniai prašau paimti knygas. Čia rasite rimtesnius mokslinius tyrinėjimus, o dabar tik prabėgomis
norėjau sužadinti jūsų smalsumą dar vienai sričiai - iš etnografijos lobyno skirtai Lietuvos valstybės šimtmečiui. Ačiū už dėmesį.